Taip, atvykome į Telšius ir to laukiam sunkių rungtynių, klampių rungtynių. Faktas iš futbolo grožio prizmės tikrai nebuvo jos gražios tos rungtynės, nes normalu komandos abi dvi per paskutinius turus daug prasileidė, tai labiau gal žiūrėjusi tų gynybos elementų. O būkim vieni, bet teisingi, šiandien geriausiu atveju buvom nusipelnę nebent lygių, nes atakojo nebuvome visiškai aštrus tokį, kokį norėtumėm būti ir tas labiausia nedžiugina. Gynyboje, kaip ir viskas iki nelemto momento dar buvo ir tvarkoj, bet irgi įvarčiai keičia rungtynes, džiugas laimėjo. Įmušė vienu daugiau ir tau pasakojo pergalį. Polime užsiminėt, kad komanda galbūt nesužaidė taip, kaip norėtumėt. Ko galbūt labiausiai pritrūko noro, energijos, nes kartais atrodė, kad tos energijos šiek tiek galbūt trūksta, aišku, ir oro sąlygos karšta, bet sąlygos vienodas abiejoms komandoms. Faktas, kad abiejų komandos turėjau laiko, čia visa yra tik pasiteisinimai. Ko trūko? Nežinau, reikia žiūrėti video, trūko bent jau tas toks pirminis, gal dar truputį agresyvesnių veiksmų, sakau, dar nežinau, kas per metai šie 3-4 žaidėjai ant garbės žodžio, kaip sakyt, žaidė, nežinau, ar dar gali būti blogiau, bet vis gyvenimėlis nustebino, bet sakau, čia tik pasiteisinimai. Dienos pabaigoje vėlgi tie žaidėjai daro tai, ką aš noriu iš jų. Sakau, gal tam tikrose galbiškiai agresyvumo būtų iššaukę, gal truputį, kaip sakyti, kokybiškesnius veiksmus, bet jeigu galim žaisti prieš kitas komandas, vėlgi, kodėl to agresyvumo šiandien mums trūks, tai reikia sėsti prie kompiuterio žiūrėti ir kitokių vaistų nėra.